Dar kartą labas vakaras visiems lietuviško krepšinio stebėtojams. Boska nealkoholinis jus gražina į Alytaus sporto ir rekreacijos centrą, kur artėja rungtynių Alytaus Dzūkija Prienų CBet pradžia. Atsiskleidė ir netgi tapo savotišku Kauno Žalgirio baubu šį sezoną. Čia perima kamuolį Dzūkai, Modestas Paulauskas grūda jį iš viršaus. Ir Domarkas su kamuoliu. Čižauskas prieš jį. Pocevičius prašė kamuolio, Domarkas meta iš trijų taškų zonos ir lygina šių rungtynių. Pirmajame kėlinyje Čižauskas, Jasaitis, nieko nelaukęs, trys taškai. Nes jo skaičiai iš tikrųjų yra įspūdingi šiemet. Ir štai dar vienas Mindaugo Sušinsko geras darbas. Prie savo tiesioginių dengiamųjų ir varginti juos nuolatinę įtampą savo veiksmais gynyboje. Yra palyginimas neblogas. Čižauskas. Taiklus metimas. Koks sudėtingas taško. Danisevičius, laisvas. Nors ir šokti prie Tomas tik verčiau, tačiau tai jau neturėjo jokios reikšmės metimui. Erbauskas. Pocevičius ir greičiu įveikia Giedrių Staniulį. Jeigu pasinaudoja, devinta kamuolį atkovoja Martynas Pocevičius. Kokį perdavimą jam atlieka Ignas Sargiūnas. Jis puikiai. Ir išbeldžias gynybą. O, Giedrius Staniulis. Ir jis taip pat. Viena tokia labai keista stotis. Oi, koks geras perdavimas. Čižauskas Giedriui Staniuliui. Klaidas iš eilės. Pocevičius gerai, mes tas kamuolys eina Rutubučiui. Kaip greitai Giedrius Staniulį. Čižauskas Staniulį prieš Staniulį Sargiūną. Sargiūnas žiūrėjo į Staniulį, kai šis atlieka rezultatą. Ir taškai turėtų Rokui Gadilę. Leidėsi kelnes. Marinelli. Ir trys taškai. Palsėjo legenda. Ir Gadiliauskas su Domarko saldainiukas. Dabar gauna kamuolį Staniulis. Ir kokia bus Prienų reakcija į tai? Na, be variantų. Reikia gražinti Pocevičiui. Ir dabar iš trijų taškų zonos. Na, Dominikas Domarkas šalta krau. Čižauskas, nesiryžta mesti, nes absoliučiai laisvas. Danisevičius svarbus ir taiklus tritaškis. Mišinskas prieš Marinelį. Sargiūnas atitvertas, bet koks varžovas palaiko Sargiūno. Ir trys taškas Prienus į bet komandą išvargsta pergalę. To reikėjo tikėtis. Abi komandos šiandieną vargo, bet finišė ir vėl triumfuoja Mantas Šernius. 86-82.